Sveiki visi! Tikiuosi turėjote nuostabią vasarą. Artėjant rugsėjo mėnesį nusprendžiau nufilmuoti filmuką, kuris puikiai tiks tiems, kurie sugrįžta į mokyklas, į universitetus, į darbus. Tie, kurie galbūt neturi labai daug laiko praleisti prie makiažo, tačiau vis dėlto nori atrodyti šiek tiek ryškiau ir, daugiau pasidažiusios. Stengiuosi pasirinkti tas priemonės, kurių kainos yra pakankamai įkandamos, o kokybė labai gera. Pati prisimindama savo mokyklos ir studentavimo laikus tikrai žinau, kad negalėjau sau leisti labai prabangių ir brangių kosmetikos priemonių. Ir net ir dabar aš mėgstu atrasti priemonės, kurios yra pakankamai geros kokybės ir labai geros kainos. Tad jeigu norite pamatyti, kaip sukūriau šį makiažo įvaizdį, tuomet likite įsijungę šį filmuką. Pirmiausia, labai svarbu makiažą pradėti nuo švarios ir prižiūrėtos odos, todėl aš ją jau nuprausiau, tonizavau ir padrėkinau tiek paakių, tiek veido kremu. Ir dabar tiesiog užtepsiu šiek tiek lūpų balzamo. Naudoju Burt's Bees bičių vaško lūpų balzamą. Ir tada pradėsiu nuo makiažo pagrindo. Iš tikrųjų, kai aš pati mokykloje mokiausi, makiažo pagrindo nenaudodavau, nes apie tokį dalyką tiesiog nežinojau. Bet iš tiesų pati labai nemėgstu, kai reikia makiažą pasitvarkyti ir lakstyti kas 5 minutės ir žiūrėti į veidrodį, ar viskas ok. Todėl siūlau naudoti makiažo pagrindą, nes jis tiesiog padės makiažui išsilaikyti ilgiau ir poros šiek tiek atrodys mažesnės. Ir šiuo atveju aš naudoju Maybelline Baby Skin, kuris tiesiog labai švelnus ir vizualiai sumažina poras ir išlygina šiek tiek veido odą. Kiekvienai dienai tikrai nesiūlyčiau labai stiprios, sunkiai maskuojančios kreminės pudros, tačiau pati šiandien naudosiu L'Oreal Infallible 24-Hour Matte, todėl kad turiu šiek tiek pabėrimų, bet jos naudosiu labai nedaug ir sumaišysiu 2 spalvas, 11 vanila ir 30 honey, todėl kad jos man yra dabar viena per tamsi, kita per šviesi. Kreminę pudrą dengsiu su Real Techniques Miracle Complexion Sponge, nes jį pudra padengia labai lengvu sluoksniu. Ir kas liečia kreminės pudros spalvą, visą laiką siūlyčiau ją taikyti prie kaklo, todėl kad mes dažnai esame skirtingos spalvos veide, kakle, rankose ir panašiai. Ir be abejo, jūs niekada nenorite, kad jūsų veidas skirtųsi nuo kaklo spalvos. Nepamirškite padaryti ir retušuoti į plaukų liniją, kad nesimatytų jokių aštrių linijų. Taip pat suliekite pudrą tarp smakro ir kaklo. Aš asmeniškai mėgstu visą laiką šiek tiek patepti pudrą ir ausis, nes jos yra labai linkusios raudonuoti. Tos vietos, kurios yra linkusios labiau rausti, aš mėgstu paimti vėlgi tą pačią pudrytę ir tiesiog šiek tiek jos daugiau įtapšnoti. Tokiu atveju produktas įgauna daugiau maskavimo. O jeigu turite įkyrių spuogelių arba paraudimų, tuomet naudokite tam skirtą maskuoklį. Aš naudosiu MAC maskuoklį, tačiau tobulas tam reikalui yra ir Catrice Camouflage maskuoklis. Deja, šis man šiuo metu yra per tamsus ir vien dėl to naudoju šį. Ir aš jį mėgstu naudoti ant tokio labai smulkaus šepetuko. Ir maskuokliu ištepti tik tais tose vietose, kur yra problema, bei šiek tiek švelniai paretušuoti su pirštu. O paakiams rekomenduoju porą tonų šviesesnį maskuoklį. Jeigu jums labai pasisekė ir jūs visiškai neturite tamsių ratilų, tuomet galite apsieiti ir be maskuoklio arba tiesiog uždėti šiek tiek pudrytės. O šiuo metu naudosiu L'Oreal Match Perfection spalvytę 2 vanila. Ir aš mėgstu padaryti tokį šiek tiek kaip trikampį ir užeiti į viršų ant skruostikaulio, todėl kad šiuo metu tokiam makiažui tikrai nerekomenduoju kontūravimo, tačiau šis žingsnis kaip ir atlieka mini kontūravimo procedūrą, nes jūs vizualiai iškeliate savo skruostikaulius ir šiek tiek mėgstu dėti maskuoklio į vidinę akies kampą, nes čia dažniausiai būna patamsėjimai ir po antakių, nes taip vizualiai iškelsite savo antakius. Ir vėlgi viską išretušuosiu su drėgna kempinėle.
Labai dažnai matau moteris darančias didelę klaidą ir retušuojančias paakius tiesiog tokiu nuvalomuoju judesiu. Ir kodėl tai yra neteisinga? Todėl, kad jūs tiesiog uždedate produktą ir jį nuvalote, ir vėl uždedate ir vėl nuvalote. Ir visų pirma, tas produktas visiškai nesuteikia maskavimo, jis nesilaiko ir tiesiog nenusiretušuoja. O jeigu retušuojate maskuoklį tokiais įspaudžiamaisiais judesiais, tuomet produktas labai gerai laikysis. Ir be abejo, retušuojant atkreipkite dėmesį, kad visiškai neliktų jokių aštrių linijų tarp maskuoklio ir jūsų naudotas kreminės pudros. Na, o kad kreminė pudra ir maskuoklis niekur nepradingtų, jos užfiksuosiu subirę pudrą ir naudosiu didelį pudros teptuką. Visus produktus, kuriuos šiandien naudoju, surašysiu į informacijos dėžutę, jeigu jums smalsu. Na, o dabar laikas pasigražinti antakius ir jeigu jūs turite pilnus, tankius antakius, tuomet galite šiuos žingsnius praleisti ir aš jums labai pavydžiu. Tačiau tiesiog pradžiai dabar sušukuosiu antakius. Ir naudodama antakių šešėlius, tokią vidutinę šalto tono spalvą ir kirstą teptuką, visada mėgstu pradėti nuo antakių uodegėlės. Ir tuomet lengvai užpildyti likusią antakių dalį. Na ir viską užtvirtinsiu su Essenso antakių žele. Jeigu mano mokyklos laikais, kai aš tik pradėjau naudoti šešėlius, man kas nors būtų papasakojęs apie šešėlių pagrindą, būtų sutaupęs labai daug nervų. Nes turiu akivokus, kurie yra labai riebus ir užkritę ir šešėliai visiškai nesilaiko. Dėl to visiems, kas turi šitokią problemą, tikrai patarčiau įsigyti gerą šešėlių pagrindą. Ir šiuo metu naudosiu Art Deco Eyeshadow Base. Tai yra iš tiesų pats pirmas šešėlių pagrindas, kuris man labai patiko ir išgelbėjo mano šešėlių situaciją. Kadangi nenoriu, kad šis makiažas būtų be galo dramatiškas, nusprendžiau naudoti rudą akių pieštuką ir šis yra iš firmos Prestige ir spalva yra Mochaccino. Pirmiausia, pradėsiu ryškinti blakstienų augimo liniją su pieštuku. Tikrai nereikia stengtis padaryti tobulos linijos, jeigu jums patogiau galite tiesiog taškuoti arba brūkšniuoti. Ir nebrėžiu linijos per visą akies voką, tiesiog pradedant ten, kur blakstienos pradeda augti ir baigia augti. Ir tada nieko nelaukdama imu tokį nedidelį pieštuko pavidalo šepetėlį ir pradedu retušuoti pieštuką. Tikslas yra išgauti labai švelnią dūminę liniją. Ir tuo pačiu paimsiu vėlgi pieštuką ir paryškinsiu vandens liniją po blakstienomis. Naudodama plokščią šešėlių teptuką ir visiškai matinį kreminį šešėlį, jį patepsiu po antakiu. Ir tuomet iš Maybelline Blush Nudes paletės pasirinksiu šią gintaro spalvą, kuri turi šiek tiek švytėjimo. Ir ją uždėsiu ant judančio akies voko ir taip pat ant rudo pieštuko. Ir taip rudas pieštukas atrodys dar natūraliau. Ir su puriu retušavimo šepetuku šiek tiek sušvelninsiu šešėlių liniją. Ir naudodama tą patį šešėlį su mažesniu teptuku paryškinsiu apatinę blakstienų liniją. Vėlgi ne per visą ilgį, tik tais maždaug pusę akies ilgio. Ir tiesiog, kad švelniai paryškinti voką, naudosiu šią matinę vidutinę rudą, vėlgi ant puraus šepetėlio. Ir jį įdėsiu į voko raukšlę. Na, dabar pariesiu blakstienas ir padažysiu jas L'Orealio False Lash Sculpt tušu.
Veidui suteikti šiek tiek dimensijų ir spalvos naudosiu Catrice matinį bronzantą. Vėlgi su labai dideliu pudros šepetuku. Ir tiesiog lengvai pažymėsiu skruostikaulius, palei kaktą. Jeigu jums patinka šiek tiek švytintis ir šiltesnio tono bronzantai, tuomet Gosh Precious Powder Pearls Glow perliukai yra tiesiog nuostabus. Ir šiek tiek pademonstruosiu ir juos. Ir uždėsiu šiek tiek aukščiau negu dėjau prieš tai bronzantą, kad tiesiog sušildyti veido odą daugiau. Kai aš dar mokiausi mokykloje, priemonės skirtos veido švytėjimui suteikti nebuvo labai populiarios. Ir pamenu, mano pirmieji švytintys perliukai buvo iš Guerlain meteoritai. Tai buvo be galo prabangus produktas. Tai buvo pirmas produktas, kuriam aš išleidau labai didelius pinigus. Bet tai reiškia, kad aš jau tais laikais labai mėgau švytinčias priemonės ir be abejo dar labiau mėgstu jas dabar. Naudosiu kreminį highlighterį iš Sleek highlighterių paletės. Ši paletė yra tiesiog nuostabi, bet likę 3 highlighteriai yra be galo intensyvus ir tiesiog kiekvienai dienai būtų gerokai per daug. Taip pat šios priemonės šiek tiek uždėsiu ant lūpų Kupidono lanko. Taip lūpos atrodys šiek tiek putlesnės. Na ir tuo pačiu, kad jau apsiėmėm naudoti švytinčias priemonės, iš tos pačios Sleek paletės paimsiu tokį šampaninį sausą presuotą highlighterį su labai nedideliu šepetuku ir jo šiek tiek uždėsiu į vidinį akies kampą. Taip jūsų akys atrodys didesnės, žvalesnės, gaivesnės ir labiau spindinčios. Skaistalai buvo viena iš tų priemonių, kurias pamėgau labai nuo seno ir mėgstu turbūt visą likusį gyvenimą. Ir būtent šie Catrice Defining Blush yra iš tikrųjų nerealus. Ir šiek tiek paskaistinsiu savo šantukus. Na ir makiažo užbaigimui naudosiu NYX Butter Gloss. Jie be galo skaniai kvepia, be galo gražiai žvilga, išsilaiko visai neblogai. Spalva taip pat nuostabi. Na ir štai kaip atrodo mano užbaigtas makiažas. Žingsnių gali atrodyti iš tikrųjų visai nemažai, bet jie visi yra pakankamai nesudėtingi ir greitai atliekami. Tikiuosi, jums šis filmukas patiko. Jeigu tai paspauskite thumbs up arba patinka. Palikite man komentarą apie tai, kokį filmuką norėtumėte sekantį kartą. Na, kol kas iki kito karto. Iki!